Sveiki, šiandien aš esu Prambanan šventykloje, tai yra antra didžiausia pasaulyje induistų šventykla. O mintis visokiausios man kyla apie Lietuvos prezidentą ir teisybę. Teisybę. Na taigi, žiūrėkit, prezidentas skyrė generalinį prokurorą, jis skyrė teisėjus ir teikia aukščiausiojo teismo teisėjų kandidatūras Seimui ir konstitucinio teismo kandidatūras. Faktiškai jis skiria, nu, teikia, tai vadinasi, skiria ir aukščiausiojo teismo bei konstitucinio teismo pirmininkus. Suprantat? Ir plus trečias yra jo veikimo būdas, tai jis teikia malonę, tai jis gali atleisti nuo atsakomybės, jeigu žmogus yra nuteistas už politinį nusikaltimą arba jeigu jis yra išteisintas, jeigu jis laimėjo savo bylą Jungtinėse tautose, Europos žmogaus teisių teisme, arba jeigu tai yra politinė byla, be abejo, politinė byla, arba jeigu tai yra arabas, kuri be teismo sprendimo tiesiog kankina Lietuvos VSD. Tai suprantat, tai yra pakankamai plačios galios, kadangi jis skiria generalinį prokurorą, tą žmogų, kuris tyrinėja nusikaltimus, jis skiria teisėjus, teikia ten aukščiausiojo teismo, konstitucinio teismo teisėjų pavardės, tai tie teisėjai, be abejo, jie yra jam dėkingi. Dažniausiai tai yra jo draugai, tai yra jo aplinkos žmonės, kuriais prezidentas pasitikė. Ir jis juos skiria, kad jie vykdytų Lietuvoje teisingumą, kad, reiškia, generalinis prokuroras tirtų nusikaltimus. Tai yra labai plačios galios teisingumo vykdymo srityje. Ir todėl vis dėlto neturėtų prezidento pareigas eit koksai nors vat Gitanas Nausėda, kuris visiškai nesupranta, kas vyksta pasaulyje, jis yra tokia lėlė, kuri moka šipsotis ir vaidint, kad smegenyse kažką turi, todėl mažiau reikia jam kalbėti. Jis nedaug iš tikrųjų kalbėjo per savo rinkiminę kampaniją, buvo sunku suprast, ką konkrečiai jis norėtų daryti, jeigu taps prezidentu. Tai faktiškai šita funkcija ji yra arba palaidota, nu, aš turiu omeny, generalinio prokuroro skirimo, teisėjų skirimo, malonės funkcija, arba yra palaidota, arba ji yra iškraipyta taip, kad iš jos nebūtų jokios naudos visuomeniai, žmonėm, kurie renka prezidentą, kurie yra, turėtų būti prezidento vadovai. Vadovai prezidento. Tai todėl be abejo yra didelė klaida nurašyt prezidento instituciją ir nematyt, kad iš tikrųjų, nu tai teisingumas atsakingas prezidentui. Tai yra prezidento veiksmai, prezidentas gi gali ir atleisti teisėjai iš tikrųjų, suprantat? Galimybė atleisti teisėją, tai yra tam tikras teisėjo darbo įvertinimas. Suprantat, kai teisėjas nuolat pažeidinėja žmogaus teisės, kai jis nuolat skriaudžia žmonės, persikėja žmogaus teisių gynėjus, priima totaliai neteisingus sprendimus, yra būdas jį kontroliuoti. Jį kontroliuoja prezidentas, nes prezidentas jį skiria, prezidentas jį atleidžia. Tai vat šitas mechanizmas Lietuvoj niekada neveikė, nu, ta prasme, kaip neveikė. Prezidentas dažnai duoda įsakymą teisėjams pažeidinė žmogaus teisės. Tai teisėjas ir pažeidžia žmogaus teisės dėl to, kad gavo tokį įsakymą iš prezidento. Bet iš tikrųjų turi būti kitaip. Utopija yra tokia, kad turėtų būti kitaip, kad prezidentas būtent turėtų kontroliuoti teisėją. Ir kai teisėjas pradeda nuolat pažeidinė žmogaus teisės, dėl to, kad jis yra durnas, dėl to, kad jis neišsilavinęs, arba dėl to, kad jis korumpuotas, prezidentas imasi veiksmų ir jį atleidžia nuo pareigų. Na ir tas patsgi iš tikrųjų yra ir su generaliniu prokuroru. Generalinis prokuroras netiria nusikaltimų, arba tiria tik tai ten, kur nu, reikia nubaust, už kažką nubaust, už tai, kad verslininką, pavyzdžiui, nubaust, už tai, kad verslininkas nedavė kyšio. Todėl įjungia visą kūrybiškumą generalinis prokuroras ir pradeda va, tokius va, reiškia, verslininkus, kurie neduoda kyšių, persikėt. Suprantat? Taip veikia lietuviška va šita sistema ir dėl to aš jos labai nemėgstu ir būtų labai gerai ją sulaužyti ir sunaikinti.
Dėl to, kad man nepatinka labai šitas juridinis asmo Lietuvos Respublika. Dėl to, kad va taip va jie funkcionuoja. Žmogaus teisės yra pažeidinėjamos nuolat, atsakingų nėra, generalinis prokuroras niekada nepradės tyrimo dėl teisėjo, kuris va paskyrė savo gyvenimą. Paskiria savo gyvenimą, tai vadinasi, tam, kad pažeidinėtų žmogaus teisės. Yra tokių teisėjų labai daug, labai daug. Šimtai tokių yra teisėjų, kurie skiria visą savo gyvenimą tam, kad paneigtų teisingumą, paneigtų teisybę ir pažeidinėtų žmogaus teisės. O atsakingų niekada nėra. Va žiūrėkit, slaptasis kalėjimas. Slaptasis kalėjimas. Man labai patinka, kad, pavyzdžiui, Eduardas Vaitkus taip dažnai šneka apie tai. Nes žiūrėkit, tyrimą dėl slaptojo Valdo Adamkaus kalėjimo, nu, turėjo pradėti generalinis prokuroras. Jis pradėjo tyrimą taip, kad nepradėtų. Tai vadinasi, pradėjo taip, kad nepradėtų. Va taip, tai vadinasi. Tai nes mes matom, kad ir Valdas Adamkus yra laisvė ir generalinis direktorius šito valstybės saugumo departamento yra laisvė. Vadinasi, tyrimas nevyksta, nėra tyrimo. Tarp kitko, amerikiečiai paskelbė apie tą slaptą įkalėjimą pirmą kartą dar 2006 metais. Tai jau 2006 metais generalinis prokuroras, jeigu jo tikslas būtų tirti nusikaltimus, ten kur žmonės žudo, ten kankina, jis jau 2006 metais išduotų arešto orderį ir Adamkui, ir valstybinio saugumo departamento vadovui Arvidui Pociui, bet tai nėra padaryta dėl to, kad va taip va veikia va šita va lietuviška sistema. Ir jeigu jūs lietuvis, jūs neturėtumėt asocijuoti su ta Lietuva. Tai yra jų juridinis asmo, kuris turi savo pavadinime, turi žodį Lietuva. Bet tai nereiškia, kad jūs turit su tuo juridiniu asmeniu asocijuotis, kad jūs turėtumėt galvot, kad aš irgi su tas juridinis asmo. Tai yra visiška nesąmonė. Kai kuriems žmonėms atrodo, kad jeigu jie lietuviai, jie ten valdo šitą juridinį asmenį Lietuvos Respubliką. Nevelnio. Jūs nevaldot šito juridinio asmens. Jum tik tai kartą per 5 metus duoda teisę nubalsuot rinkimuose. Ir tai neaišku, ar tas balsas iš tikrųjų jūsų bus skaičiuojamas, ar jis nebus sunaikintas, ar rinkimai nėra klastojami. Nes jie yra klastojami Lietuvoje. Tai jie yra klastojami daug baisiau nei Baltarusijoje arba Rusijoje. Tas pats valstybės saugumo departamento generalinis direktorius jį skyria ir atleidžia Respublikos prezidentas. Todėl vis dėl to prezidento funkcija yra pakankamai svarbi. Jis skyria šitą generalinį direktorių valstybės saugumo departamento. Tai dabar slaptojo kalėjimo, pavyzdžiui, byloje, ten, kur Lietuva kankino tuos arabus, nekaltus, ne vieno arabo kaltė taip ir neįrodyta per 30 metų jau. Kiek? Nu taip, 20 metų jau praėjo. Ane? Per 20 metų jų kaltė neįrodyta. Tai vat, ten, kur, reiškia, žmonėm pylė ten vandenį, į burną, į nosį. Kiek žmogžudysčių padarė, atliko valstybės saugumo departamentas, tai yra gestapas. Jie žudo žmonės. Jie žudo žmonės. Tai yra jų darbas. Ir valstybės saugumo departamento vadovą, generalinį direktorių, jį skiria prezidentas. Tai todėl labai svarbu vis dėlto, kad lietuviai suprastų šitą dalyką, kad šita vat represijos mašina, kad šita vat nusikalstama organizacija, valstybės saugumo departamentas, jį atskaitinga prezidentui, dėl to, kad prezidentas skiria vadovą ir atleidžia. Čia vat tai vat yra. Ir ta represinė struktūra, valstybės saugumo departamentas, ji žudo žmonės, ji kankina žmonės slaptosiuose kalėjimuose. Dabar šiuo metu mes žinom, kad 2006 metais buvo toks kalėjimas Lietuvoje ir ten buvo arabai. Bet mes nežinom, ar jis nėra ir šiuo metu. Tai tik tai prezidentas gali patikrinti, ar iš tikrųjų tokio kalėjimo nėra dabar. Nes aš esu tikras, kad jis yra dabar. Ir suprantat, jame visada prasideda nuo kokių nors juodų žmonių iš toli. Arabų, ne? Tokie atpirkimo ožiai. Bet suprantat, tai yra pavojinga dėl to, kad rytoj ten bus lietuviai. Rytoj ten bus lietuviai. Taip funkcionuoja pasaulis.
Ir ta nusikalstama organizacija, Valstybės saugumo departamentas, be abejo, ji turėtų būti panaikinta. Bet jeigu nepanaikinta, tai visų pirma reikia paimti kontrolę šitos organizacijos. Ir būtent todėl, pavyzdžiui, aš be abejo, aš pasirašysiu už Eduardą Vaitkų, kai, reiškia, pradės rinkt parašus. Aišku, jeigu Vaitkus laimėtų prezidento rinkimus, be abejo, sekančią dieną prasidės apkalta. Bet tai yra jau antras klausimas, kuris būtinai iškils. Dabar svarbiausias klausimas - reikia surinkti parašus ir reikia laimėti tuos rinkimus. Nu, žiūrėkit, vat, lietuviai nėra intelektualų tauta. Vat, suprantat, jie nuolat balsuoja už tai, ką pasiūlo Delfis. Va, Delfis dabar siūlo kandidatą ir jie balsuos už Delfio kandidatą, nes LRT pasakė, kad čia vat geras žmogus. Ir jie nesupranta tų užkulisių, kad tas Delfis tai yra nupirkta žiniasklaida, kad LRT tai ne žiniasklaida, tai propaganda. Labai svarbiausias dalykas yra balsuot prieš tuos kandidatus, kuriuos siūlo Delfis ir LRT. Prieš juos reikia balsuot. Ir tai beje kažkada laimėjo Rolandas Paksas. Rolandas Paksas laimėjo ir tai buvo nuostabu ir jį neteisėtai pašalino iš prezidento pareigų. Ir aš po to išdulkinau Lietuvą ir Europos žmogaus teisų teisme ir Jungtinių tautų organizacijoje. Aš laimėjau Rolando Pakso bylą. Ir ten, ir dar iš tikrųjų prokuratūrų irgi laimėjau, ten pas jį dar kita buvo byla. Ir aukščiausiam teismui, aš rašiau Lietuvos aukščiausiam teismui, visur, kur galima buvo laimėti, teisiškai aš laimėjau Rolando Pakso bylą. Bet kur problema Rolando Pakso buvo? Tai kad jam užteko proto surinkt milijoninį biudžetą savo rinkiminiai kampanijai, nes ten iš tikrųjų buvo, tam tikras milijonų skaičius, sakykim. Bet jam neužteko strateginio mąstymo. Jam neužteko supratimo, kad šalia savęs geriau visada statyti protingus žmonės. Dėl to, kad protingi žmonės, jie iš tikrųjų atsakingesni. Nu, ir jie mato, kaip gali vystyti situaciją ir mato, kaip tau galima iš tos situacijos išeiti, kol ji dar nepasiekė kulminacijos. O po to, kai jau šaukštai po pietų, nu tai šaukštai po pietų. Tai šią prasme aš matau, kad Eduardas Vaitkus yra protingesnis už Paksą. Ta prasme, aš matau, kad pas jį yra geresnis strateginis mąstymas. Tik tai, pas jį nėra milijoninio biudžeto, kaip aš suprantu, kuris buvo pas Rolandą Paksą. Bet nepaisant to, aš tikiu, kad perlaužt šitą sistemą yra įmanoma. Ir labai svarbu, kad žmonės tiesiog dalintųsi informaciją per Facebooką, per Instagramą ir taip toliau. Dėl to, kad per Twitterį, per X, reikia sakyti. Dėl to, kad ta purvasklaida niekada nepraleis tokių minčių. Suprantat? Ir jeigu mes norim iš tikrųjų teisingumo, tai reikia suprast, kad tas teisingumas stato prezidentas. Aišku, aš galiu dulkinti Lietuvą per Jungtinės tautas ir aš tai darysiu ir mes sunaikinsim šitą Lietuvą per Jungtinės tautas. Tačiau, a gal pasirinkt paprastesnį kelią, greitesnį kelią, lengvesnį kelią? Nes kaip vyksta žmogaus teisių byla Jungtinėse tautose? Jūs pralaimėjot savo bylą pirmam, antram, trečiam teisme. Visi teismai iš jūsų atėmė turtą ir jūs ten, jūsų teisės visas panaikino ir jūs nuskriaudė. Ir po to aš įsijungiu ir darau jum bylą per Jungtinės tautas ir tai, reiškia, užima laiko, energijos, pinigų ir po to jūs laimit. Ir po to jūs su manim be abejo turit priverst Lietuvą, reiškia, jum gražint jūsų turtą, jūsų atstatyt žmogaus teisės. Tai yra kelias, jis yra sudėtingas. Ir jūs dar apmokate šitą kelią. Nesuprantat, reikia eit per teismus, reikia, reiškia, kovot už savo žmogaus teisės, bet reikia turėti advokatą ir tai kainuoja pinigus. Tačiau, jeigu yra prezidentas, aš dabar pasakau savo utopinę viziją, reiškia, jeigu yra prezidentas ir jisai turi vertybės, kad žmogaus teisės yra nuostabus dalykas. Prezidentas, kuriam svarbiausia yra ne kyšiai, ne milijonierių laimė, ne korupcija, kuris turi vertybės, tai yra žmogaus teisės. Tai vat, toksai prezidentas,
jis supranta, kad va, čia va, yra žmogaus teisų pažeidimas, kad va, taip padaryt negalima, taip padaryt negalima. Ir jis turi tą įrankį, jis valdo tą teisėjų sistemą, jis valdo tą prokuratūrą, jis valdo tą VSD, suprantat? Niekada Lietuvoje dar nebuvo tokio prezidento, nes tauta yra labai durna. Bet ko velnės nejuokauja? Gal. Aš nurašau lietuvių tautą, bet ne šimtų procentų. Kad aš 100% nurašyčiau, ne, nėra taip. Tai va, žmonės, pasirašinėkit už Vaitkų, aš norėjau pasakyt, ir pinigų paaukokit, nu nes nėra pas žmogų milijonų kaip pas Rolandą Paksą, tuo labiau nėra milijonų kaip pas Nausėdą, kaip ten pas tą dalbajobą Igną Vėgėlę arba ten Žalimą, nes jie ten vartosi milijonuose. Vaitkus yra pensininkas. Jis... tai todėl, jeigu turit, be abejo, prisidėkit. Vienykimės ir kartu mes nugalėsime Lietuvą. Prisirašykite prie mano kanalo, o jeigu jums reikia parašyti skundą į Europos žmogaus teisų teismą arba aukščiau į jungtinių tautų organizacijos teisminės institucijas, parašykite man e-mailą arba paskambinkite per WhatsApp'ą.